Param pam, param pam, pararam pam, param pam. Video be shala kal khial yon uno onze to freak out am pa. Alad la to fetch no la to fetch no la lang la one day electro. What? Say say yes. Vi sa vi sa rin, ja. Ek prosok het nie keer over da. Teatres da da. Ne pre ulek? Nepi. Se rizin o sa? So the slice ne už knip. Aš jis gal ir atsitoja. Ir kalbės su jis. Aš tiesiog privalau įsikalbėti. Todėl aš esu žvaigždė, bus laikas. Ir ant pranešimo apie aš esu žvaigždė irgi bus laikas. Žmonės, na, galbūt jau pirmadienį kontrolinį, aš turiu susikaupti. Kad patekti į trečią klasę, man iš viso reikia mokytis. Nes ir nesuprantu, jog jeigu man labai pasiseks testą, video nebus iki vasaros. Jūs dėl savęs paklausykit, heiteriai, kurie tik pavydi, bet mėgsta mano video. Pranešimas, heiteriai, varykit iš čia. Čia jau man nesvarbu, ką ten jūs darysite, bet nelyskit prie mane. Tiesiog, šitiem žmonėm gal nemalonu, kad iki vasaros nebus video, jei aš blogą pažymį gausiu per kontrolinį. Tai jo. Ir dabar prie tikros pranešimo temos. Kas aš darysiu tokią kaip. Kaip laidelę pavadinimu kelionės su Lorin. Žinot, kodėl mano fonas violetinis į juodą? Todėl, kad mano rūbai. Jo, aš nežinau, ar jūs matote. Tai visi dėmesio savo nulėmelė. Jo. Geras naujienus yra. Tame, kad pirma dalis bus rytoj. Jo, pirma dalis rytoj. Taip, nes aš rytoj važiuoju į Alytų. Ir aš ten bus apie 2 valandas. Video nebūtų, man atsidžiotų. Jei turėsiu laiko, tai dar vieną video nusaugosiu, bet nemanau, jog turėsiu laiko, nes jei tai 11. Vida jau nemėgsta tokį dalyką. Jei jau nusišyktų. Tai jo, aš durnė stovi ant stalo. Nesi matos surukuojas. Tai jo. Nu ką, jūs tu kraft paėdau. Ir jo. Kaip ir viskas. Aš čia užsitęsiu ant 4 minutų. Tai žmona. Nepamirškit daugiau jokių dislaikų. Ir prašau, neatsipinkit man. Ne. Dėl to, kad šitą video biškį supykau.